Alytaus vaikų globos namų neformaliojo švietimo pedagogas, mokytojas, metodininkas. Jau 30 metų dirba globos namuose, tai jo pirma ir tikimės paskutinė darbotvarkė. Vidutis ne tik pats kasmet subūrė iš vaikų globos namų. Užpildom plojimais pauzę. Puikias, pasiekimai garsėjančias futbolo komandas. Tai reikėtų paminėti, kad pasaulio globos namų čempionai Osle ir daugkartiniai Lietuvos čempionai. Taip pat yra puikus vaikų ir suaugusių futbolo turnyrų organizatorius. Tik jo entuziazmo ir pastangų dėka pirmajame Alytuje įrengti Piliakalnio pagrindinės mokyklos Dirbtinės dangos stadionas, vaikų globos namų Žolės stadionas. Tad pirmojo Alytaus vietos bendruomenės taryba džiaugiasi ir didžiuojasi, kad yra tokių atsidavusių žmonių ir teikia nominaciją Alytaus vaikų globos namų sporto treneriui Vidučiui Šurskui už pirmąją Alytaus vardo garsinimą Lietuvoje ir pasaulyje. Na, o aš girdėjau, kad dėl įvairių aplinkybių ponas Vidučius Šurskas čia nedalyvauja, tačiau mes turėtume tai paploti, kad jis girdėtų iš šios salės iš tikrųjų tos aplodismentus. Taipogi, Vilma ir Kęstas Girdvainiai. Vilma dirba 10 vaikų motina, Kęstas vairuotojas ekspeditorius. Šeimoje auga 7 sūnus ir 3 dukros. Pirmagimė Monika, Lietuvos sveikatos mokslų universiteto medicinos akademijos 2 kurso studentė, Martynas Vilniaus Gedimino technikos universiteto 1 kurso studentas. Modestas, dvynukai Ignas ir Julius, Simas, Dominykas, Kamilė, Tadas ir pagrandukė Milda yra moksleiviai. Pirmojo Alytaus vietos bendruomenės taryba dėkoja už šeimos vertybių puoselėjimą ir nominaciją įteikia Vilmai ir Kęstui Girdvainiams.